Labas vakaras, sveiki atvykę į miestą ant septynių kalvų, Telšius, Žemaitijos sostinė, Citadelė, Karaliaus Mindaugo taurės turnyro pirmasis etapas, mažai kvambės. Tešių rebui, vienas kitas klaidinantis judesys, perdavimas per užkaišis kelią. Nesėkmės, ką jūs brunkė, šokdina. Tešių rebui, perdavimas Tomui Zdanavičiui, šis nuo lentos. Su taškus su pražanga pelnė DJ Feneris. O Neptūnas atsako tikslius, turi Klaipėda. Tešių rebui, Zeinas Watermanas, metras nuo trijų taškų linijos. Kamuolys krepšyje. Valanta. Nesėkmingas jo atsakymas, papildomas šansas. Kamuolys labai toli atšoko. Sužaidęs patyręs krepšininkas, Feneris vagia kamuolį. Donatas Sabeckis nėra snaiperis, bet gali pataikyti. Trys taškai, kamurantiškai identiškas. Girdžiūnas bando atsakyti tuo pačiu ir daro tai sėkmingai. Žys taip pat aikštėje, tiek krepšys, tiek nežys, du jaunieji Neptūno atstovai vienu metu ant parketo. Čia Tomas Janavičius. Arnas Beruška, nieko nelaukdomas, trys taškai. Urkis. Trys taškai. Kaip prieš tai po pertraukėlės, taip ir dabar klysta MBS Kedelamau. Čia du taškai. Ir Kedelamau dataka. Palumta Zanavičiui. Prie jo vėluoja Tomašas Pavelka ir už tai tenka. Arnas Beruška iki galo. Du taškai. Fėja tikėjusi, kad bus gal pražanga užfiksuota. O kitoje aikštės pusėje Šarūnas Alantas Urkis prie žemesnį Janavičių. Dėjimas iš viršaus. Vandelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyro pirmajame etape. Kolinsas iš trijų taškų zonos yra Kolinsas. Net pora krepšininkų ant parketo, tuo tarpu dydžiai. Ruoštų Neptūnas iš po krepšio. Agravanis. Suklaidintas varžovas Agravanis išliko su kamuoliu graiko taškai. Dabar belieka tik sirenos. Sulaukti. Klaipėdos Neptūnas atėjau, pamačiau, nugalėjau.